Laidą krepšinio pasaulyje remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai. Visi gyvename skirtinguose pasauliuose. Bet mus jungia vienas krepšinio pasaulis. Jau 30 metų. Sveiki gyvi, aš Aleksandras Kosauskas, Vido Mačiulio, Kęstučio Bražiūno draugas. Žiūrėkite laidą krepšinio pasaulyje. Pasaulyje. 2022 Lietuvos krepšinio šimtmečio metai. O mūsų programai krepšinio pasaulyje lygiai 30 metų. Ateik, ateiki, o meilės dvasia į Kauną. Daukanto 28. A, čia pas mus. 1992 sausio 11 iš šios Lietuvos televizijos Kauno redakcijos studijos mes pirmą kartą tuometinėje Lietuvos televizijos antrojoje programoje parodėme laidą Oranžinių kamuolio aistruoliams ir profesionalams. Arvidas važinėjo su to iškovotu automobiliu, ar Ingrida? Ingrida sakė, aš mokausi važinėdama, jį važinės su automobiliu. Pirmasis susitikimas čia televizijos antrojoje programoje, pokalbis apie krepšinį. Šį kartą pavadinome iš Arvido Sabonio videotekos. Kągi siūlysite ateityje? Pirmo eilėje turbūt reikia gerbiamą Mačiulį pasveikinti su debiutu. Toks pasiūlymas, kaip rūpinti. Atsiprašau. Taip, mūsų antroji programai, pirma sportinė laida. Ačiū. 1992 sausio 11 šioje studijoje Kaune mes buvom trise. Specialaus fizinio parengimo žinomas treneris Aleksandras Kosauskas, aš ir amžinatilsį Arūnas Pakula. 2002 iškeliavęs amžinybėm. Man buvo ypatingai skaudu ir jeigu kas nors ir skaitė mano knygą, toj knygoj aš pašventęs esu ne vieną puslapį Arūnai. Aš visą laiką praeinu pro tą visą baltą paminklą skirtą. Skirtą Arūnui ir visą tą eilę sportininkų, kurių 95% aš žinojau. Visą laiką sustoju, Arūno antkapį nuvalau, uždegu žvakę ir sustoju, prisimenu. Jis buvo didis žmogus. Arvidas Sabonis, palikdamas krepšinio federacijos prezidento postą, kad laikytume prisiminimui Barcelona 1992-2012, kai Arūnas Pakula buvo tuo metu su Lietuvos vyrų krepšinio rinktine. Arūnai, pirmą kartą pats šiandieną mūsų studijoje kalbi kaip Lietuvos vyrų krepšinio olimpinis rinktinis vadovas Barcelonoje. Na, mes žinome patį kaip krepšinio ambasadorių Lietuvoje, aš sakiau, vairių pasaulio šalių viskas subėga į Lietuvą per tave. Visus krepšinio naujienus, visi pakvietimai, iškvietimai. Kaipgi jautėsi tenai Barcelonoje Arūnas Pakula, vadovaujantis olimpiniai rinktiniai? Na, aš nenorėčiau čia akcentuoti to momento, kad ten vadovas ir panašiai. Čia galbūt tai buvo kažkur tai minėta įforminant, bet mano užduotis Barcelonai buvo padėti komandai, kiek galima daugiau tuos sprendžiant klausimus, kurie yra reikalingi turnyro metu, neapsunkinant kitų žmonių, na ir stengiantis, kad mūsų krepšininkus, mūsų treneris, kuo mažiau nervintų aplinka, nervintų kiti žmonės, ir aš stengiuosi, kad ir aš pats mažiausiai juos nervinčiau. Tokia buvo mano užduotis. Ką dabar pasakytumėm Arūnui, kas tave, Aleksandrai, per tuos štai metus
nudžiugino mūsų krepšinėje. Dvejopas jausmas turbūt yra ir džiugesys, ir liūdesys, ir ieškojimą priežasčių. Sveikinu visą Lietuvą su puikia pergale ir džiaugiamės, kad mums Lietuvos televizijos sporto redakcijai pavyko parodyti tokias įdomias rungtynes, tokį įsimenantį kovą dėl bronzos medalių. Ir šalia Romo Ubarto aukso medalio, tai puikus pasiekimas mūsų Lietuvos sporto istorijoje. Tais laikais dar nebuvo kalbama apie pinigus. Man teko daug bendrauti su Яковлевичем Гомельским. Все в порядке? Как же вас повидать хочется? Я бы хотел вас лично увидать, я вас люблю. Гомельский сказал, когда просят пинигай, бейксис крепщинис. Anksčiau tai būdavo, sako, pasakyk man, kokį tu turi pirmą numerį ir kokį penktą. Ir aš galiu pasakyti, kokia tavo komanda. Dabar gali pasakyti taip. Pasakyk, kiek turi pinigų ir aš galiu pasakyti, kokią komandą. Per 30 mūsų laidos metų daug ir trenerių, ir krepšininkų, ir mano kolegų žurnalistų ir operatorių išėjo amžinybin. Neturime šiandieną ir tuometinio Lietuvos krepšinio federacijos prezidentų, olimpinių žaidynių vicečempionų, tuometinio kūno kultūros instituto rektoriaus profesoriaus Stanislovo Stonkaus. O jam 21 gruodžio 29-ąją būtų sukakę 90 metų. Tas jubiliejus krepšinio mūsų mylimo žaidimo 70-metis prasidėjo labai gražiai. Ta paroda, kuri čia ir jūs kartu, tai iš tiesų mūsų Lietuvos krepšinio istorijos pirmieji žingsniai. Dėl jūsų dėka ir jūsų pirmtakų ir tų, kurių mūsų tarpė čia nėra dėka, krepšinis pasidarė Lietuvos, daugelį Lietuvos žmonių sudėtinį gyvenimo dalimi. Argi ne taip? Stonkus tikrai buvo tuo metu labai geras žaidėjas, labai europinio lygio. Ir tais laikais su Skaitėsi ir su Steponu Būtautu ir Kulakausku ir Sercevičiu, Lagunavičiu ir Petkevičiu išaugino. Labai džiugu, kad profesoriaus vardas yra minimas, kad jis yra prisimenamas ir kad yra gerbiamas. Kadangi man teko labai didelė garbė būti tiek Stanislovo Stonkaus studentu, tiek bendradarbiu jam vadovaujant krepšinio katedrai, tiek ir jo doktorantu. Labai džiugu, kad krepšinio akademijos snaiperis vadovas ir Lietuvos sporto universiteto docentas daktaras Kęstutis Matulaitis, mano kolega, jau trečią kartą organizuoja gerbiamo profesoriaus šviesios atminties Stanislovo Stonkaus vardo vaikų krepšinio turnyrą. Dar būdamas studentas turėjo organizuoti turnyrą ir kažkada kalbėjom su profesorium Stonkum, bet jisai yra toks, nenorėjo, sako, man nereikia čia tos garbės. Po kažkiek laiko kalbėjau su jo artimaisiais ir nusprendžiau jo įamžinti tokį atminimą vaikų turnyrų. Šiame turnyre dalyvavo 18 komandų, varžėsi 4 amžiaus grupėse. Labai simboliška, kad mes čia susitinkam jo Lietuvos sporto universitete. Aš kalbu iš gerbiamo profesoriaus Stanislovo Stonkaus auditorijos Lietuvos sporto universitete, kurio rektoriumi jis buvo ilgą laiką. Kai buvau dar studentas, įkūriau krepšinio akademijos snaiperis 2004 metais. Pradėjom nuo 15-20 vaikų, buvau vienintelis treneris, dabar galiu pasidžiaugti, kad mes tų vaikų turim beveik 500 ir kiekvienais metais pasiekėm vis geresnius rezultatus. Akademijos snaiperis auklėtinius atgimti trečiosios vietos medalius. 11-mečių turnyre pirmąją vietą užėmė Vlado Knašiaus krepšinio mokykla, kurie finale įveikė sostinės krepšinio mokyklą Smaugliai. Kaip matome, turim labai daug vaikų, ypač šiame amžiuje mažamečių,
kurie tikrai stengiasi, trykšta noru, užsidegimu ir tikrai, manau ir tikiu, keletą iš jų čia, kurie varžėsi, taps profesionaliu krepšininku ir garsins mūsų tėvynės vardą. Turnyrui norėčiau palinkėti, kad jisai įvyktų ir kitais metais, kad nesutrukdytų jokia pandemija. Turime pavyzdžių, kai 2 metų ir 2 mėnesių mažylis prieš tai tėveliam uždėjus pampersus krepšinio aikštelėje varinėja kamuolį. Ir tai ne kur už Atlanto, bet Lietuvoje, Kaune. Tai buvo 2004 metų spalio mėnuo. Žinomo krepšininko Mindaugo Lukošiaus sūnus Simas taip pradėjo savo didelį kelią į krepšinį. Pirmasis tavo interviu krepšinių pasaulyje buvo, kai tau buvo 2 metukai. Nieko neprisimenu jau. Aš tai irgi turbūt nelabai atsimenu savo, kada to sąmoningo, tai irgi nuo turbūt panašių metų visą laiką man kamuolys buvo pirmoje eilėje mėgiamiausias žaislas. Na, o Simas, ten jam kada buvo tie virš dviejų metukų, tačiau pasakysiu dar, jis turbūt neužmigdavo arba neidavo miegoti su kažkokiu mažu oranžiniu kamuoliuku. Ir visą laiką jis tik tai mėtydavo visą laiką. Tikrai namuose su tėte, pasakyčiau, buvo pirmoji mokykla, o jo, o taip tai, nežinau, sabuninė, sakyčiau, buvo oficiali pirmoji mokykla. Labai mėgstu krepšinį ir aš ne visada žiūriu varžybas, o žaidžiu krepšinį. Na, o paskiau, kai jau teko man treniruoti vis kažkokiai tai šaly kitoj, tai vat pasakysiu, toks pirmas būdavo visą laiką, kai ateini į savo butą, apsižiūri ir turbūt sekančią dieną važiuoji ir perki krepšį. Turbūt jau toks jo, ir tas kraujyje jam jau seniai yra. Tai jo, tada improvizavau ten, tai Kuveite, tai Rusijoje su tėčiu reikėjo važiuoti, tai nelankiau, bet tai taip tiesiog su tėčiu mokinausi. Matei, kaip Mindaugas Lukošius tritaškius mėtydavo, apskritai buvo taiklioji ranka. Nemačiau dar, tik kiek labai mažai pavyksta rasti ten kokiu nors klipu, bet gyvai nebent kieme mačiau, kaip minusais dar nesu nei kartu laimėjęs. Tai. Metimo technika jo labai gera ir už tai vertinamas, bus vienas iš geresnių snaiperių ateityje. Norėčiau žaisti NBA komandai kokiai nors. Nepiešiu aš ten limitų, ar tai būtų NBA ar Eurolyga, bet ką aukščiausiai galiu pasiekti, ten noriu būti. Dabar važiuoja į Ameriką, na, o ateitis parodys, ar jis žais Lietuvos rinktinėje, o gal ar kitoj rinktinėje kokioje. Noriu palinkėti, kad dar 30 metų gyvuotų. Labai sveikinu, Vydai, ačiū už tą darbą jums. Ir kad daugiau užaugintumėt tokių krepšininkų kaip aš, kur nuo 2 metų filmuojat ir dar vis dar po 20 metų irgi jie aktualūs. Krepšinio pasaulyje. Ar taip? Įsišokėliu į vieną pusę ir į kitą pusę. Buvo visose sporto šakose. Taip, bet Simas turbūt vis dėlto genai čia yra iš tėvelio Mindaugo. Vienetai. O visų kitų, Karnišovas ir Sabonis, visi kiti kur? Žaidžia ir myli krepšinį. Ai, myli, mylėti galima, žinoma. Prisimenu Žalgirio tų laikų. Įeini į rūbinę, triukšmas, vienas kitą traukia per dantį, anekdotai, keiksmažodžiai. Dabar geri, nuostabus vaikai, nuostabus. Ateina, jie malonus, jie paslaugus, inteligentiški. Įeina į rūbinę. Ir pirmas kontaktas tai yra su telefonu arba su planšete. Dvasios tenai nebėra. Ir tas matytas įspindė ir aikšteliai. Nėra dvasingumo tokio. Mes apie šitą šiandien kalbam kaip 30 metų krepšinio pasaulyje, tada kaip Vydai taip čia tarp kitko užminiai, kad buvo tokia kalba, kad aš pranašavau, kad bus ilgaamžis ta laida. Nes reikėjo žmonėm ir daugelis net nežino. O dabar aš
paklausiau tokių mergaičių, 11, 12 metų. Paklausiau, kas tai yra Sabonis. Jūs nežino. Po pertraukėlius dar vienas 30-metis. Tai Edgaro Ulanovo. Mes vienmečiai, ožiaragiai. Sibet! Sibet lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, aš esu krepšininkas Edgaras Ulanovas, Lietuvos krepšinio lygos čempionas. Taip pat jaunučių, jaunių ir 20-mečių Europos čempionas. O su Jonu Valančiūnu ir pasaulio jaunimo čempionas. Kviečiu žiūrėti jau neįlinę 1000-ąją laidą su Vidu Mačiuliu krepšinio pasaulyje. Krepšinio pasaulyje. Tęsiame programą Krepšinio pasaulyje, skirtą mūsų laidos 30-mečiai. Tratėkit būgnai, netilkit, aidėkit plojimai. Tegul pasaulis žino, mes sulaukėme Lietuvos krepšinio šimtmečio. Nuo pirmos iki šios dienos oranžinio kamuolio sportą garsina Kaunas, legendinis Žalgiris ir šauniausi mūsų aistruoliai. 30 metų televizijos laidos krepšinio pasaulis įamžina vaizdus ir vardus tų, kurie grūmėsi aikštelėse už savo ir Lietuvos garbę. Ačiū Jums ir su jubiliejiniu gimtadieniu, bičiuliai. 30-metį švenčia ne tik programa krepšinio pasaulyje, bet ir 1992 sausio 7-ąją Kauną išvydo Edgaras Ulanovas, o gal tiksliau, tu išvydai Kauną. Taigi, Edgarai, tik 4 dienom esi vyresnis už mūsų programą, čia laimėtojų taurė su tom nevystančiom balzamotom rožim. Taigi, Edgarai, netikėta galbūt tau čia patekt į Simono Daukanto 28A studiją? Žinoma, malonu visų pirma, kad su panašiom dienom esame gimę su krepšinio pasaulyje. Tikrai laida turinti didelę istoriją. Tai smagu būti kažkiek ir to dalimi, jau turiu patirties su jumis, tai džiaugiuosi labai ir norisi palinkėti tik tais sveikatos pačiam ir gero kūrybinio darbo. Edgarai, tau šie pastarieji metai yra ypatingi, juk lygiai prieš 10 metų jūs tapot pasaulio čempionai. Laikas, matom, greitai bėga ir taip ir smagu prisiminti, bet, kaip sakant, nuo to laiko daug iššūkių naujų buvo, daug sėkmių, daug nesėkmių ir kas čia žino, kas bus toliau. Kada tu pirmą kartą pamatėjai laidą krepšinio pasaulyje? Aišku, nepamačiau, tik atgimęs iš karto laidos, bet puikiai atsimenu tas visas laidas, ypač tas garsus šūkis jūsų, kuris iki šiai dienai dar skamba, tai bet, sakykime, labiausiai, kada jau pradėjau daugiau žiūrėti, tai kai prasidėjo manęs pačio filmavimas, kaip 15 buvo metų stovyklos krepšinio. Buvo sunku, buvo labai sunkios treniruotės, pirmas dienas pavargom labai, trumpas pertraukos poilsio, nu bet viskas sutvarkė gerai. Nauji pratimai, nauji įgūdžiai, visokie metimai, ten gynybos pratimai. Dešimtmečiai, jeigu dabar reikėtų tau pasirinkt, kurį dešimtmetį tu imtum ir iš naujo gyventum? Paskutinį imčiau, nuo 20-30. Bet pasaulio jaunimų čempionų tai tapai sulaukęs 20. Visą tai nubraukė 3 kartus Europos čempionas. Pradžia, kaip jau sakė, sunki buvo. Svarbiausia, kad nepalūžom ir toliau žaidėm. Kovojom, svarbiausia, kad viskas galiai įvyko, finalas, pusfinalis, ketvirtfinalis, svarbiausia, tie rezultatai patys paskutiniai, kad atsistojom, palūžę ir laimėjom. Galbūt pavyktų dar kažką daugiau pasiekti, o jau
vyrų krepšinėje, o, sakykime, iki to, ką pavyko laimėti, tą saugok tada. Bet tas tavo 30-metis, kaip ir visiems žalgiriečiams, kaip ir jų gerbėjams, kaip visai Lietuvai, na, yra liūdnokas. Pernai metais patyriau irgi panašią istoriją per pirmą pusę sezono, po to viskas kažkaip pasikeitė į gerą pusę, tai va taip ir atsitinka kartais, bet, kaip sakyti, sezonas netrumpas, jisai trunka 10 mėnesių, viskas gali apsiversti aukštyn kojom, o iš kitos pusės irgi sakau, nu, kai nesiseka, reikia išlikti kuo daugiau kartu, fanų palaikymas labai svarbus. Jei visada šalia palaiko ir norisi kuo greičiau viską užmiršti, tai pagerinio žaidimą kažkaip pasimiršta tas blogas periodas, tai tikėkimės, kad gerai bus. Kiek pats galvoji, būsi krepšinio aikštelėje, žaisi, džiuginsi visus? Kiek leis sveikata, tiek. Kol kas noriu labai mėgautis, išnaudoti kiekvienas rungtynes, kiekvieną savo progą, nes džiaugiuosi visada būdamas krepšinio aikštelėje. Čia kur pradėjau? Čia ir baigt savo karjerą. Žinoma, aš sutiksiu irgi, nu, sakau, kaip aš grįžau, tai didelis malonumas čia yra žaisti, čia būti namuose, tęsti tas kažkokias tradicijas, kurios jau yra dabar. Kaune, krepšinio miestas, Europoje gerai žinoma vieta ir panašiai. Nu, malonumas vienas yra būti namuose ir dar žaisti aukštam lygiui. Visus žaidėjus Kaune įkvėpė beprotišką žiūrovų aistrą krepšiniui, žalgiriui ir jo šauniesiems lietuvaičiams. Taigi, Edgarai Ulanovai, ožiaragi, būk sveikas, būk drūtas ir būk svarbiausia laimingas. Ir su krepšiniu kamuliu, ir su savo šeima, ir su bičiuliais, nes aš tave tokiu vadinu. Jums taip pat vidurkis sveikatos. Ačiū. Tegu arenose ir tele ekranuose visada skamba ši malda. Žalia balta, žalia balta, Žalgiris tai Lietuva. Tegu vėl mus džiugina jo didenybė krepšinis. Ačiū jam. Laidos puikas, žmonės žiūri jaunimas, stengiasi pasižiūrėti. Ir dabar yra galimybės atsuka atgal, kas buvo prieš 10-20 metų, kokie buvo garbinami krepšininkai, žodžiu, tai laidai dar gyvuoti ir gyvuoti. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.